aukštas kalnelis. Kas mums bus, čikai? Žiūrėk. Sode visos drevės užimtos. Nebijok, kvaila čirika. Su manimi į bėdą nepateksi. Mes irgi be drevės. Drevės lizdeliui draugė paieškokime kitoje vietoje. Oi, kas tai? Oi, koksai baisus. Nereikia, čikai, duok jam ramybę. Visai man nebaisu. Ir net juokinga. Žiūrėkite, tai paprasčiausia kaliausė. Ir suplyšusią skrybelę ant šiaudų gumulo užsimaukšlino. Matai? Oi, drevė laisva. Laisva? Laisva. Čia bus ir sausa, ir jauku. Vietelė nuostabi. Nagi, skris greičiau čionai. Mes neliksime be namų. Čia yra visko lizdui. Ir skrybelės pukai, ir šiaudai galvos. Bet mes čia būsime su tavimi vieni. Aplink nei artimųjų, nei giminių. Su manimi čirika nebijok. Aš pats drąsiausias žvirblis. Oi, čikai, oi, bėda, bėda. Siaubingas žvėris šliaužia čia. Dabar žinos bjaurus peštukas. Aš jį kaip vanagas užpuoliau. Tačiau jis tavęs vos nesuėdė. Tai aš jo vos nesudraskiau. Čikai, mums vis tiek reikia pagalvoti apie lizdą. Kur mes rasime drevę? Kur mes rasim? Visur. To jau aš imsiu ir išvarysiu iš čia čivą. Jis su manim pasielgė nesąžiningai kaip bailys. Jis rinkosi patogias vieteles, kol aš vos nesudraskiau to katino. Čikai, palauk. Juk šitaip negalima. Jie kaimynai ir draugai.
Klausyk, tu čikai, skris savo keliais, tavęs čivas nelietė ir tu nelieski jo. A jums ko ir rūpi jis, mes visi už vieną ir vienas už visus. Tojau aš vienas su jumis visai susidorosiu. Ne veltui aš garsėjau kaip katinų ir visų kačių siaubūnas. Na kasgi tau, mielasis mano, ar tu dar gyvas? Taip, gyvas, bet ne visai. Man bloga. Kaip aš jiems įkrėčiau visiems. Ne tu jiems įkrėtei, o jie tau gerai įkrėtė. O apie mūsų ateitį nereikia pagalvoti. Negalima mums grįžti į sodą. Žvirbliai nebeleis atgal. Ir pagaliau kurgi mes išperėsime paukščiukus dabar? Oi, nesijaudink. Aš visada surasiu vietelę lizdui. Ir tarp kitko, neblogiausia, o geriausia. Kaip linksma čia pas juos ant kalnelio aukšto. Susisukime ir mes, urvelėje lizdelį. Ei, paklausykit, jūs regi zylė? Ne. Kregždė. Ai, tas pats. Ar galėtume kalnelį įsikurti? Seniai svajojau gyventi aš prie upės. Prašom. Pas mus laisvų urvelių liko 30 ar 40. Ir visi visiškai tinkami lizdams. Bet kuriame puikiai įsikursite. Jūs, berot strazdas. Aš žvirblis. Nėra skirtumo. Klausykit, aš nepratęs prie įžeidimų. Aš baisusis čikas. Aš čikas tas rūstusis. Aš čikas tas stipruolis ir čikas tas drąsuolis, bebaimis ir narsuolis. Mes irgi nieko nebijome. Mes visi už vieną ir vienas už visus. Taip? Visi už vieną? Čirika, man ir čia jau nejauko. Labai niku. Tas skardis, upė ir debesis. Dar žiūrėk, ir į kailį mums įkrės. Štai čia mes susisuksime lizdelį ir dviese mes gyvensime linksmai. Oi, kiek grūdelių ir trupinių išbarstyta. Oi, čikai, žiūrėk, žiūrėk čionai. Ko išsigandai? Niekai. Juk aš katinų ir tų kačių pats baisiausias siaubas, o čia paprasčiausiai senas miegantis katinas. Bet man atrodo, kad jis dar baisesnis nei tas. Su manimi, Čirika, nebijok, aš pats drąsiausias žvirblis. Tu tik palauk. Palauk truputį. Ateis laikas ir mes išvarysim katiną iš kiemo.
Čikai, atsargiau. Jų lukštai dar labai trapus. Tu jų nevykęs žvirblį atsitiktinai snapu nesudaužyk. Kam jaudintis be reikalo? Ar nors 5 minutėlės galiu aš pasimėgauti būsimaisiais paukščiukais? Čirika katinas, gelbėkis, jis eina pas tave. Aš pats bailiausias ir silpniausias žvirblis. Toks silpnas, nesugebėjau net lizdelio išgelbėt. Aš blogesnis už bet kurį strazdelį. Tu drąsus, Čikai, tu tikras stipruolis. Neverk, prašau, neverk. Ir mūsų gyvenime pro debesis prasiskverbs saulės spindulys. Oi, kregždė, ta pati. Žiūrėk. Oi, kokie vaikai, Čirika. Susisukime ir mes aukštame kalne, jaukiame ir šiltame urvelyje sau lizdą. Ten gražu, ten aukšta ir ten tikriausiai nėra katino. O kam tas katinas? Užteks, Čikai, užteks. Supranti, kažkaip išsprūdo, netyčia. Tai skrendam. Ko gero taip. Laimingai. Ir šaunus bus mūsų paukščiukai. Koks juokingas, bejėgis, liesas. Visai nejuokingas, o labai mielas. Labai panašus į tave, nuo snapo iki uodegos. Ir iš tikrųjų, koks grožis. Tegul jūsų vaikučiai auga, o mes juos išmokysime skraidyti taip, kaip skraido kregždės. Ir skrendant vabaliukus gaudyti. Štai taip išmokysime juos, tavo nuostabius paukščiukus skraidyti.
Ak, tos krekštės, ak, tos nenuoramos. O tu, tėve, ko klausaisi išsižiojęs? Savo pareigos nereikia pamiršti. Skrisk, mielasis, maisto vaikučiams. Tau žinoma įdomu klausytis, o mažiems vaikučiams įdomu lesti. Bėda, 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 bėda. Siaubingas katinas jau atslenka. Štai čia. Tu matei kaip aš? Kaip tu? Kaip mes, Čirika. Mes visi nuo mažo lig didelio vos nepalikome plėšiko katino be ūsų, be galvos ir be uodegos. Kaip vienas tu buvai, reik pripažinti, kiekvieno katino bijo turėjai. O dabar, kai tave supa draugai, katinai patys bijos tavęs tikrai. Skaitė Jurgis Damaševičius ir Donalda Mieželytė.